Labai diena, jūsų dėmesį Rinkos aikštės TV laida iš pirmų lūpų. Mūsų studijoje viešosios įstaigos Mažylio akademija teikiančios privačias iki mokyklinio ir mokyklinio ugdymo paslaugas įkūrėja bei direktorė Lina Stankevičienė. Labai diena. Labai diena. Sakykit, su keliais mokiniais ir darželinukai šiais metais baigėte mokslo metus? Na, sakyčiau, palyginus prieš 5 metus ar ne. Kaip mes pradėjome, tai šios metus baigėme su 75 vaikais. Čia įeina vaikai ir mokyklinio amžiaus, ir mažyliai, ir tie, kurie ateina pažaisti su mamomis. Taip, skaičius būtų toks. Prisiminkime pačią verslo pradžią. Ar sunku buvo sukurti tokį netradicinį tuo metu verslą Kėdainiuose? Manau, kad kiekvieną verslą nėra lengva įkurti, sukurti. Ir ypatingai galbūt buvo pasirinkta vietovė, na, provincija, taip galima pasakyti, ar ne. Tai nebuvo Vilnius ir Kaunas, tai nebuvo Klaipėda, tai nebuvo didieji miestai. Ir manau, kad provincija turi savo pliusų minusų. Ir jeigu taip vienu žodžiu, nelengva. Su kokiomis kliūtimis susidūrėt, nes valdžia iš tikrųjų labai daug šneka apie tai, kad reikėtų remti verslą. Bet ar sulaukėt kokios nors realios pagalbos, tikrų konkrečių veiksmų, tikros pagalbos? Na, tokios konkrečios pagalbos, ar ne? Tai tikrai neturėjome jokios iš valdžios, iš pačios valstybės, kadangi esam netradicinė įstaiga, esam viešoji įstaiga ir vykdanti švietimo veiklą. Daugiau galbūt Lietuvoje yra remiamos veiklos vaikų dienos centrai, kada klientai, lankytojai yra iš socialinio sluoksnio, ar ne, kur reikalinga ypatinga pagalba. Bet kadangi mes vykdome švietimo veiklą, tai tokios kaip ir pagalbos, tokių projektų konkrečių ar ne, tai Lietuvoje kaip ir labai mažai, labai mažai. Minėjot apie provincijos privalumus ir trūkumus, kokie jie yra? Na, turbūt vienas iš labai didelių trūkumų, kad esame pirmieji. Peržiūrėjau į kūrėjus, ar ne, būtent švietimo srityje, kas kūrė ūdymo įstaigas, nuo kada jos yra pradėtos kurti. Domėjausi istoriją prieš įkurdama. Ir mane nustebino tas, na, pats faktas, ar ne, kad esame pirmieji Lietuvoje įkūrę provincijoje privačią ugdymo iki mokyklinę ir mokyklinę įstaigą. Ką tai, manau, kad tai labai daug ką pasako, kad tokios įstaigos yra tik tai Vilniuje ir Klaipėdoje, kur yra labai didelis poreikis. Kur vaikai yra, neužtenka valstybinių mokyklų. Na, o Kėdainiuose tikrai ugdymo įstaigų yra ir, kaip žinote, buvo pradėta reforma senai, kad mažinti mokyklas, jungti, nes kaip be būtų liūdna, kaip be būtų gaila, mokinių skaičius mažėja, vaikų mažėja, išvykstančių skaičius srautas didėja, jaunų šeimų skaičius didėja, emigracija jinai didėja, skaičiai tą rodo, faktai tą rodo ir vaikų skaičius tikrai nedidėja, bet mažėja. Tai jeigu taip žiūrint iš tos pusės, tai yra labai normalu, labai praktiška, jeigu sumažėja klientų, tai tu kažką turi daryti ar neturi reformuoti, turi apjungti. Ta reformacija yra būtina. O mes, nežinau, žinot, pliusas yra labai didelis provincijos, kad tai yra įdomu, tai nėra didmestis. Ir tu ateini su visiškai nauja paslauga, su visai iš kitos pusės ir tu pasiūlai jaunom šeimom ypatingai pasilikti provincijai. Nes teko daryti tokią apklausą, kada pradėjau galvoti apie šitą įstaigą, apie tokio tipo įstaigą. Tai ta apklausa tokia buvo visiškai neformali, ar ne. Tai kodėl jaunos šeimos, sakykime, renkasi didelius miestus, kodėl renkasi Vilnių, kodėl renkasi Kauną, kodėl renkasi Klaipėdą. Ir vienas iš tų, kad vaikam pasirinkimas yra didesnis.
pasiūlymai yra didesnė ir pramogų, ir paslaugų. Ir vienas iš tokių buvo, sako, mes, jeigu jūs Kėdainiuose nebūtumėte kūrę, mes niekada šitos privilegijos nebūtumėm turėję. Mane tai labai džiugina, bet kartu ir sunkina tą patį kūrimo procesą. Galbūt tu norėtumė viską padaryti greičiau, bet kadangi esame pirmieji, kaip žinote, pionieriams nėra lengva. Reikia žemę įsidirbti, reikia teritoriją užimti. Ir parodyti žmonėm, kad galima vaikus ugdyti kitaip ir be jokios konkurencijos, be jokių kažkokių tai piktų kėslų, kažką atėjus sunaikinti arba ten kažką tai pakeisti. Ne. Jūs turite omeny ugdymo procesą patį, tas vertybės, kuriuom yra paremtas ugdymo tai, procesas? Bendrai paėmus, jau nekalbu apie ugdymo procesą, apie kokybę, ar ne, bet kalbu... Žmogui pasirinkimo laisvė yra duota senai, ar ne? Ir kai žmogus gali pasirinkti, kai jis turi daugiau galimybių pasirinkti, ką tai reiškia, jis auginamas kaip laisva asmenybė, jam suteikia daugiau galimybių praplėsti savo gyvenimą. Paprastai. Ir nepaslaptis, ir tikrai yra labai svarbi dalis vaikai mūsų gyvenime. Ir jaunos šeimos jos labai renkasi... Na, 50% pasirinkimų mūsų šeimų yra dėl vaikų. Migracija kažkokia, tai judėjimas, kad sudaryti vaikui sąlygas, kad jam suteikti viską, pakol jis yra vaikas, kad sudėti tos pagrindus gyvenimui. Ir tokia įstaiga, jinai liečia vaikus, jinai liečia tą amžių tokį, nu tikrai, tikrai sudėtingą amžių, kada vaikui visko reikia, kada jis yra atrandamas kaip talentas, kada jo yra dovanas atpažįstamas. Visapusiškai sauginamas yra kaip asmenybė. Ir tėvai turintis galimybę pasirinkti, jie tiesiog džiaugiasi, sako kaip gerai. Tai aš manau, kad tai įvairovė jinai yra būtina ir jinai pritraukia jaunas šeimas pasilikti tokiose miestuose kaip Kėdainiai. O kaip sekasi konkuruoti su valstybe? Nes regis valstybė irgi teikia tos pačios rūšės paslaugą, tik tai nemokama. Ar jaučiate tą konkurenciją? Aš manau, kad žodis konkurencija, jisai nelabai tinka. Ar ne? Mes neturime kaip konkuruoti. Mes tai turime, mūsų veiklos yra kryptis ta pati. Bet privati ir valdiško švietimo įstaigos, jos niekaip į tą konkurencingumą netelpa. Todėl, kad mes siūlome mažas klases, mes siūlome individualų ugdymą vaikui, siūlome saugią aplinką. Ir tai yra labai normalu, ko valdiška mokykla jinai negali pasiūlyti. Tai yra labai normalu. Tiesiog pasižiūrėkime į realybę. Jeigu klasė yra 28 vaikai, atsakykite man į tokį klausimą, kaip gali vienas žmogus išugdyti juos, tai yra neįmanoma. Tai yra neįmanoma. Ir kas laimi stiprieji? Kas vyksta toliau? Tėvai yra, nu kaip, jie samdo privačius mokytojus, jie rūpinasi toliau patys vaikų švietimu. Atidavę į mūsų rankas, mes kartu rūpinamės. Mes kartu ieškome būdų, kaip padėti vaikui, kuris, sakykime, turi kažkokiu tai moksle ar nesunkumu. Ir jam padėjus tie sunkumai natūraliai įsisprendžia. Aš galvoju, kad galimybė daugiau nueiti ilgesnį kelią, galimybė daugiau pasiekti yra tokiose įstaigose, kaip mes siūlome. Tai nereiškia, kad mes geri ir jie blogi, arba jie geri ir mes blogi. Nieko panašaus. Tai neturėtų net būti tokių pasisakymų, ar ne? Tai yra įstaigos dvi skirtingos, vykdančios tą pačią kryptį, ugdančios vaikus, besirūpinančios tą kartą, aš manau. O kaip atrodo tas ugdymo procesas jūsų įstaigoje? Kaip ugdomi moksleiviai? Kiek jų yra klasėse, kaip atrodo tie užsiėmimai? Na, ugdymo įstaiga, tai pirmiausia, turime atitikti visus ministerijos reikalavimus, ar ne, vykdome tą pačią programą, ką ir švietimo ministerija yra nustačiusi. Naudojame vadovėliais pasirinktinai, ką ir gali visos ugdymo įstaigos daryti.
Kuo mes įsiskiriame, kad pas mus yra mažos klasės, iki 10 vaikų yra formuojama klasė. Ir manau, kad tai daug ką pasako, kad tu nori ar nenori, tu tiesiog tą vaiką pastebėsi. Saugumas, tu nori ar nenori, 10 vaikų, manau, kad šeimas kitas augina 10 vaikų ir tos vaikus ar nesužiūri ir iššūkdo ir išauklėja. Tai galvoju, kad va šitas yra didžiausias privalumas šiuo metu mūsų įstaigoje. Na ir tu gali, mokytojas yra visą laiką prieinamas, ar ne? Taip pat vaikai, na, galbūt nesiskiriame jau tuo, nes visur dirba specialistai su vaikais, kiekviena sritis turi savo specialistus, tiek kūno, tiek sporto, ar ne, tiek meninės krypties. Bandome vaikose išvelgti tos talentus, tas dovanas. Ir aš galvoju, kad didžiausias turbūt mane, kas labiausiai džiugina, ar ne, žiūrinti vaikus, kad jie jaučiasi kaip namuose. Nes mokykloje praleisti visą dieną vaikam tikrai yra nelengva, taip kaip mes darbe praleidžiame visą dieną. Ir jeigu aplinka sukels mums labai daug įtampos, ar ne, tiesiog mes nuvargstame ir mes negalime pasiekti tų rezultatų, ką iš tikrųjų galėtume pasiekti. Ir mano kaip įkūrėjos tikslas, tai kurti toliau svajonių įstaigą, kad ateityje tai būtų svajonių mokykla, kad tai būtų svajonių darželis. Kaip gerai, kad aš atėjau. Nes tie prisiminimai, tie atsiminimai, jie yra, na, jie palieka pėdsaką. Ir jeigu tu kalbėsi su vaiku, jau saugęs, su saugusiu žmogumi, ar ne apie jo vaikystę, ir aš labai dažnai užduodu klausimą, ką jūs atsimenate iš darželio? Na, 50% galiu pasakyti atsiminimų yra, kad labai vertė valgyti ir liepė megoti. Ir ten vat, ir tas labai mušosi. Ir ką man tai sako, kad atsiminimai yra nekokie. Yra ir gerų atsiminimų, bet dabar kalbu procentaliai. Ar ne, ką tenka išgirsti šiandien dienai iš tų tėvų, kurie vedė savo vaikus. Ir man tai kaip ugdytojai, ar ne, kaip mylinčiai vaikus, kai matančiai darbą su ta karta, man tai kelia šiokį tokį liūdesį, nes aš norėčiau, kad jie atsimintų, kaip buvo smagu, kaip mes su Lina žaidėm, kaip valiojomės ant žemės, kaip mane išmokė to ir to, kaip man papasakojo, kaip mes iki vėlus vakaro laukė mamos ir kalbėjom apie tai ir tai. Vaikam turėtų pasilikti, kas gražu, kas buvo nelabai, turėtų tiesiog užgošti tai tas, kas buvo gražu, ar ne? Tai tikslas yra toksai. Ir tikrai nesu iš fantastikos serijos, kad kurti neįmanoma. Tai yra viskas įmanoma. Tai yra viskas įmanoma, tiesiog reikia žmonių, kurie norėtų tai daryti, kurie mylėtų vaikus pirmiausia, kurie sakytų taip, aš noriu kažką įdomus nuveikti šitai žemėj. Ne tik tai, kad nuėti ir tai darbą ir paryti šio. Ir vakarinis būna momentas, aš labai pavargęs. Bet iš tiesų taip nėra. Tas nuovargis yra malonus, kai tu padarai kažką tokio įdomaus. Ir tas gyvenimas tampa labai įdomus. Ar lengva rasti taip pat į darbą žvelgiančių specialistų, kaip jūs žvelgiat? Va, kaip sakot, kad viską tiem vaikam atiduotų, su ūpu dirbtų? Manau, kad kaip ir visur, tikrai tai nėra lengva. O kodėl nėra lengva, tai kad tokių žmonių yra nedaug. Kaip ir talentingų žmonių, mes ne visi, na, sakykime, apdovanoti muziką, ar ne. Yra vienetai žmonių, kurie daro, tai kurie turi kažkokią labai, labai didelę dovaną, kaip aš sakau, kurie turi dievo dovaną ir kurie turi naudoti, nes dėl to, kaip ir nieko nepadarytų, tiesiog gavai tą dovaną, atsinešiai su gimimu. Tiesi, tu ją turėjai tada puoselėti, auginti, jau ugdyti ir tvirtinti. Ir manau, kad ir čia šitoj vietoj pašaukimą atrasti plamai yra labai didelė misija gyvenime. Ir žmonės atradė, jie yra laimingi. Man pavyko atrasti tai ir suburti jau nemažą bendraminčių. Ir tai tik tai pradžia, aš visada taip sakau, tai tik tai pradžia ir tų žmonių daugėja. Ir kas mane labai džiugina, kad tų žmonių daugėja, aš eisiu. Žinot, kaip mokyklai, aš eisiu. Mane tai labai kelia ir man duoda jėgų į priekį, ieškoti būdų,
kaip toliau tą įstaigą kurti ir ką pasiūlyti miestui, nes iš tiesų tai labai mylime šitą miestą. Šiaip aš esu pati ne kėdainietė, bet kadangi atsidūriau tame krašte, ar ne, tai labai noriu kažką gražaus nuveikti tame krašte, kažką įdomaus tokio ir palikti pėdsaką kažkokį tai, kad tai būtų kas kurs miestą, jeigu ne mes. Kažkas neteis sukurti jo, ar ne? Mes patys turime susikurti savo teritoriją, kurioje mes norėtumėm gyventi, kurioje norėtų, kad gyventų mūsų vaikai, kad jie nenorėtų mesti ir išvažiuoti šitą miestą niekada, nes čia nėra ką veikti. Aš galvoju, kad viskas priklauso, labai daug kas priklauso nuo mūsų pačių. Tai va, su tokiu požiūriu mes esame šiandien čia ir kuriamės toliau. O kokie yra plėtros planai? Na, plėtros planai, tai turbūt praplėsti kitais metais neformalų išvietimą, ar ne? Nes vaikų žimtumas tikrai yra labai opus klausimas. Vaikai, manau, kad po mokyklos jie, nu, jos būtina yra užimti, būtina prižiūrėti, būtina kažką pasiūlyti, nes, kaip matome, ir tų įvykių visokias eiga ir sekos, ir vienas po kito, kad tikrai be priežiūros vaikai palikti, jie atlieka savo veiklą taip, kaip jie supranta. Ir mūsų įstaiga yra kitais metais suplanavusi pasiūlyti daug neformalų švietimo veiklų, pradedant išradėjų būrelių, kurį jau turėjome ir šiais metais, bet nepasiūlėme miestui, pasiūlėme savo vaikams, tik tai norime patys pabandyti, išbandyti, kaip tai veikia. Ir dar įvairiausių būrelių, jeigu taip įvardinti, ar ne, tai va, apie tai sužinosite greitai. Paviešinsime, sudėlioja visus savo planus. Ir kitas, tai įvykdžius projektą kartu su Svajonių sodais, su laida per TV3, mūsų vizija yra vaikus ugdyti lauke. Kaip aš sakau, lauko darželis, lauko mokykla, eiti į lauką. Jeigu paprastai žodžiais tariant, ar ne, bet jeigu iš kitos pusės, atinant iš švietimo pusės, iš ugdymo pusės, tai įvairus ugdymas, ar ne, jisai, nu ką, jis sudaro galimybės pasiekti vaiką įvairiausiais būdų, pasiekti rezultatų. Mes visi siekiame to pačio rezultato visos įstaigos švietimo Lietuvoje. Tai išugdyti vaiką, įvykdyti programą, ar ne, kad vaikas išeitų programą, kad jisai gūtų žinias, bet kaip mes tą pasieksime, priklauso nuo ugdymo įstaigos. Ir mūsų tikslas yra, kad kiekvienas vaikas galėtų ugdytis pagal savo gebėjimus. Ir jeigu jisai šiandien išmoko A, mano tikslas, kad jisai išmoktų B. Ar ne? Nežiūrime visus metus į priekį, kad išeiti programą ir būtinai ten pasiekti tam tikrų visi rezultatų. Ne, labai individualiai. Mane žavi tas individualumas žmogaus, ar ne? Tiek kaip asmenybė, tiek žiniomis. Jį tą žmogų augina kaip asmenybę, jisai mato pats savo rezultatus, jisai mato pats savo pasiekimus ir tai jį verčia aukti. Manau, kad lauko integracija į lauko ugdymą ar ne tos lauko klasės vaikam turėtų tikrai duoti labai daug, nes jau vien buvimas lauke, buvimas gamtoje ir ne, kaip aš sakau, smegenis, kai gauna tiek degonies, tu natūraliai atsipalaiduoji kaip žmogus. Tai ką kalbėti apie vaikus, kurie visą dieną gyvena pastatuose. Bandykime įsivaizduoti, kai mes būname kažkokiame pastate visą dieną, kas su mumis vyksta vakare. Mes tiesiog nebeturime jėgų. O kodėl? Todėl, kad smegenys negauna degonies. Čia labai, labai paprastai paaiškinama. Ir vaikam yra būtinai į lauką. Mums patiem darbe būnant, ofisuose dirbantie, mums būtinai išeiti į lauką ir pakvepuoti per traukelių metu grinu oru, ar ne? Ir nekalbu jau apie emocinę būseną. Sumažėja ir visokių pykčio priepolių, ir jautriem vaikam atsistato jų savijautą. Tai va, visą laiką turėjau tą viziją. Tai kaip minėjau, kad tikrai provincijoje yra labai sunku įgyvendinti, tai reikia labai daug įdėti pastangų, reikia turėti labai didelę ugnį, matymą,
kad nenusivilti, kad nenumesti ir kad sakyti, niekam čia nieko nereikia, kaip įprastai. Nes, nu, nepaslaptis, daugelis žmonių ir bankrutuoja, ir nusivilia, ir nebemato prasmės. Bet kadangi esame įstaiga, kuri esame viešoji įstaiga, ar ne, nepelno siekianti organizacija. Ir turinti tą tokį altruistinį motyvą, ar ne, kad padėti vaikam nugyventi tą laiką, ar ne, išgyventi, praeiti tą laiką, kol jie išeis į tą gyvenimą. Tai mums duoda daug daugiau jėgų tiesiog burtis bendraminčiam, ar ne, burtis tiem, kurie nori kažką daugiau nuveikti, kaip minėjau, negu kad nueiti darbą ir paryti. Ir džiaugtis tuo, ką mes darom. Džiuginti tuos vaikus, džiuginti tėvus, padėti jiem įveikti tą augdymo procesą. Nes nežinau kaip jūs, bet aš girdžiu, kalbant, bendraujant, tikrai esu labai bendraujantis žmogus ir daug bendrauju su pačiais tėvais ir ne tik tai mūsų įstaigos. Kadangi organizuojam renginius, tai susitinkame su daug žmonių. Kaip aš juokiuosi, jau nebeliko Kėdainiuose, turbūt nebepažįstamų. Jau visi vaikai pažįsta jau gatvėse, kada tu susitinki. Ir tu matai, kaip tėvai yra sunerime, kaip bus, išeis pirmokas. Nes ne visi turi galimybę pas mus leisti, tai yra mokama paslauga. Bet aš daugiau tokia, esu, kaip minėjau, altruistė, ar ne, tai mes tiesiog susėdam, aš jos nuraminu. Pokalbių žmonės nuramina, jiem pasidaro viskas aiškiau, kad nebijokite, tiesiog dėkite žingsnius su to, ką turite. Ir jeigu negalite pas mus leisti, darykite viską, ką galite geriausia, bet kuris eisite, dėkite pastangas, žiūrėkite, domėkite savo vaiko. Ugdymo įstaigai negalima numesti vaiko, turi pats domėtis. Mes esame bendradarbiai, visas įstaigos esame bendradarbiai kartu su tėvais ir tėvai vienareikšmiškai yra pirmi edukatoriai vaikų, net ne ugdymo įstaiga. Bet ugdymo įstaiga, jinai yra patarėjai, jinai yra nukreipėjai, jinai yra profesionali įstaiga, galinti tėvams padėti sudėlioti, atnešti ramybę. Viskas bus gerai, darykime tai ir tai, eikime į tai ir tai. Ir matysime visi rezultatus, bus paprasčiau visiems, mažiau panikos bus, auginant vaikus. Dėkoju už pokalbį. Ačiū. Ačiū žiūrėjusiems ir iki susitikimo kitoje laidoje.